sakykime, bent jau į man įdomesnę temą, tai yra apie bičių biologiją ir apie bičių šeimą. Tai tokie pradžiai bendriniai dalykai, tai kūnas sudarytas iš chitino yra, chitinas nesiregeneruoja, tą reikės turėti omenyje, kai mes kalbėsime apie bičių ligas. Ir kūną dengia plaukeliai, tai ką mes ir kalbėjom, kad jaunos bitės atrodo pilkos dėl to, jog turi visus plaukelius, o senos bitės kartais gali atrodyti netgi juodus dėl to, ar tokios be plaukų užvilgančios, dėl to, jog jos tuos visus plaukelius jau yra praradusios. Taip, pasižiūrėkime ūseliai. Ūseliai tai yra jutimo organas, bičių pagrindinis jutimo organas, jame yra viskas, yra lytėjimas, uoslė, girdėjimas. Tai būtent šitie visi trys jutimo organai yra sukoncentruoti bičių ūseliuose. Ir galim pasižiūrėti, sakykime, įdomus dalykas, kaip biologiškai atsispindi, tai yra uoslės organai, pavyzdžiui, uoslės organai yra tuose ūseliuose. Ir gali matyti, jog yra 30 tūkstančių receptorių pas tranus, kai tuo tarpu pas darbininkės yra 6 tūkstančiai receptorių, pas motinas 2 tūkstančiai receptorių. Tai kodėl pas tranus yra tiek daug tų receptorių, 30 tūkstančių? Tai yra dėl to, jog tranai turi gerai užuosti motinas, kuomet reikia susiporuoti, jie turi labai gerai ir tiksliai žinoti, kur yra motina ir kad jie ją pasiektų, turi labai gerai išvystytą uoslę. Taipogi ir girdėjimo plokštelės galim pastebėti, jog tranas turi 31 tūkstantį girdėjimo plokštelių, kai motina ir darbininkė turi tik tai 4 tūkstančius plokštelių. Tai vėlgi atsirėmė į tai, jog tranai turi labai gerai girdėti, nes skiriasi truputį tembras, dažnis motinos ir darbininkės ir kitų skraidančių vabzdžių, tai tranai labai gerai atskiria tiek iš garso, tiek iš uoslės, kuri yra būtent motina, neskrendant ar ne, tiesiog atviroji erdvėj, jie sugeba susiorientuoti ir surasti būtent motiną. Ir jeigu dabar mes truputį nukrypsim nuo pačios biologijos į procesus, kas vyksta, tai pakalbėkime apie tai, kaip vyksta dauginimas, tai yra kaip motino apvaisinimas vyksta. Tai neretai, na, sakykime, galim išskirti į du procesus, apie kuriuos galėsim kalbėti, tai yra apvaisinimas ir galim išskirti du natūralus, gal netgi tris išskirkim natūralus, veislyno, kas vyksta veislyne ir dirbtinas. Tai natūralus. Kokie procesai čia vyksta? Tai natūralus, turim omeny, turim kažkokį savo bitiną, kelios šeimos ar 10 ar 20 pas mumis šeimų, sakykim, ir pas mumis tenai apsiskraido tos motinos. Kas nutinka? Tai ar ne, sakykime, turime šitam taške mūsų bitynas ir čia mes turime savo šeimas. Tai turime čia ir tranai mūsų yra ir motinos, ar ne, ir motinos. Kas nutinka, kai vyksta apsivaisinimas? Tai motina skrenda toli, skrenda apie kažkur 5, gali netgi kilometrus, 3, 5 ir iki 7 kilometrų mūsų motina skrenda. Tai kas galim tą motiną perkelti? Ar ne? Štai čia. Motinos mūsų skrenda į kitą bityną. Mūsų kaimyno, į kaimyno mūsų bitynas nuskrenda. O tranai, jie lieka ties šitą vietą. Tai tranai būna šitoj mūsų vietoj, bet motinos mūsų nuskrenda į pas kaimynus. Tai yra už 3-5 km. Kodėl taip nutinka? Tai yra, kad nevyktų inbreedingas. Tai yra, kad nesikryžmintų motinos su tiek savo,
tranais, tiek giminingais tranais. Tai evoliucija padarė taip, kad motinos sugebėtų apsivaisinti su kaimyno tranais ir gauti geros genetikos. Tuomet motinos grįžta pas savo avilius ir jau turi truputį kitokios genetikos negu pas mumis vyrauja bitynė. Klausimas dažniausiai kyla, kartais net nekyla klausimas, priemam kaip faktą, bet kartais mąstant galim susimastyti, o kaip tos motinos nuskrenda tuos 3-5 km, jaunos motinos įskritus, jeigu pas mumis čia yra pilna tranų. Ar ne, čia va, sakykim, dangui, čia sakykim, kažkur mūsų tranai skraido, ar ne, debesis tranų kažkur. Tai kaip ta motina sugeba nuskristi iki kaimyno nepastebėti? Tai evoliucija labai gerai yra sugalvojusi. Kuomet yra natūralios sąlygos, tai motina skrenda ir kas nutinka, jinai pakyla čia į viršų. Tai jeigu mes čia jautumėm kaip ašį aukštis, tai skrenda motina iki 4 metrų aukštyje apie 3-5 km. Dėl ko 4 metrų aukštyje virš augmenijos? Kas atsitinka, kai motina skrenda žemiau 4 metrų aukštyje, motina skiria tik tai vieną feromoną. Kad motina apsivaisintų, reikia 2 feromonų, kad jinai skirtų. Kuomet skrenda mažiau negu 4 metrų aukštyje, jinai išskiria tik tai vieną feromoną. Tai jinai skrenda 4 metrų aukštyje, tranai ją nesidomi, nes jinai išskiria tik tai vieną feromoną. Tačiau kas atsitinka, jinai kai pakyla virš 4 metrų, pradeda skirtis ir antras feromonas. Tai dabar turime 2 feromonus. Kuomet pradeda skirtis 2 feromonai, tranai jie pradeda domėtis. Todėl štai šitam čia kaimyno tranai jau pradeda tą motiną domėtis ir čia vyksta apsivaisinimas. Tai kaip mato, motina tiesiog yra neįdomi, jinai nepakyla iki to aukščio, kur yra tranai, nesiskiria antras feromonas, todėl motina gali lengvai nekliudoma nuskristi tuos 3-5 km ir ji yra jokiems tranams neįdomi. Tokiu būdu motina laisvai gali nuskristi ir apsivaisinti su kaimyno tranais. Tai ką mes, sakykime, galim padaryti, jog gautumėm grinesnę veislę, tai yra vienintelis dalykas kaimynams išdalinti norimas savo motinas, jog jos augintų tranus. Kitu atveju mes sukontroliuoti negalim. Ir jeigu, sakykime, perka motinas iš mažesnio veisėjo, kuris neturi daug bičių, ir sako, kad tos motinos apsivaisino tikrai su tėvinėm šeimom, turim pagalvoti, ar tasai bitininkas tikrai atliko tuos veiksmus ir ar turi, sakykime, čia yra jo bitynas, ar jisai turi 360 laipsnių, bent jau kokius, na nežinau, 6-5 bitynus išsidėliojęs aplinkui, 3-5 km, sakykime, spinduliu, jog čia visur būtų jo tranai. Jeigu jis to padaręs nėra, tai tuomet labai yra maža tikimybė, jog apsivaisino šitą motiną, kuri čia yra iš čia išskrido, su būtent tais tranais, kuris juos augina štai šitoj vietoj. Tai ir mums patiems, sakykime, kuomet jeigu mes kalbėsim, kaip tas motinas pasidauginti, kaip pasidauginti šeimas, mes tikrai nesukontroliuosim, su kuo ta motina apsivaisino ir mums patiem tranų kažkokių augintis nereikia, nes tikrai ta motina su mūsų tranais nesivaisins. Vėlgi, truputį kitas dalykas atsitinka, kuomet yra veislynas. Veislynas. Ką turiu omeny veislynę, tai kad vienoje vietoje yra bent jau 500 motinų ir yra bent jau 20 tėvinių šeimų. Tai 500 motinų ganėtinai didelis jau yra veislynas, tiek nukliausių vienoje vietoje turėti yra tikrai jau iššūkis. Yra tik tai keli veislynai Lietuvoje, kurie, arba vienas tik tai Lietuvoje, kuris tiek turi tų motinų vienoje vietoje. Tai šiuo atveju
pasikeičia natūralus motinų ir tranų balansas ekosistemoje, toje sistemoje, ir tuomet šita taisyklė nebegalioja. Tuomet motina jau būna, kad pakyla, esu net pats matęs nuvažiavęs tenai, motina tiesiog pakyla ir matosi, kad tranų tiesiog debesis paskui tą motiną skrenda ir įvyksta apsivaisinimas realiai toj pačioj kelių metrų atstume nuo to nukleuso. Tai čia pradeda galioti truputį kitas dalykas, kuomet mes pakeičiam, stipriai pakeičiam natūralią pusiausvyrą. Bet kad tokį dalyką atlikti, tai reikia tikrai jau, kad jinai stipriai pasikeistų. Trečias dalykas yra, dirbtinai apvaisintos motinos. Su dirbtinai apvaisintom motinom tai yra naudojama selekcijai dažniausiai, jog atrinktumėm norimas savybės motinų. Tik tai problema, daug apie tai nekalbėsim, nes ten galima daug kalbėti, bet esmė, kad koks yra vienas didelis minusas, mes neatrenkam tranų. Tai yra, mes, kuomet naudojam dirbtinį apvaisinimą, mums reikia tranų, mes turim susigaudyti tranus, bet mes negalim atrinkti tranų pagal jų kokybę. Tai yra, kai mes gaunam tranus, mes nežinom, ar tai yra geras tranas, ar jisai gali gerai skristi, ar jisai, sakykime, būtų pajėgus apvaisinti motiną, nes tik tai apie 10% tranų yra pajėgus apvaisinti motinas. Tai mes turim tik tai 10% tikimybę, jog atrinkus tuos, sugaučius tuos tranus, tik tai 10% iš jų iš tiesų būtų galėję apvaisinti motiną. Tai čia yra vienas iš tų didelių minusų su dirbtiniu apvaisinimu, jog mes negalim užtikrinti, jog tai yra patys geriausi tranai. Tai labai trumpai apie dirbtinį apvaisinimą būtų tiek. Paskui ten eina daugiau problemų, bet iš esmės yra pagrindinė tokia problema. Taip, čia apie kaip vyksta apsivaisinimai. Tuomet grįžkim prie biologijos. Akis, penkios akis, tai turi dvi sudėtinės, tai tas didelės akis, kaip matom, juodas, ir trys paprastos. Sudėtinės akis bitėms suteikia vaizdą kaip mozaiką, ir jos yra skirtos dienai ir tolimiems objektams orientuotis. O tos paprastos trys akis, tikrai ant bičių galima jas matyti, jeigu pasigausit bitę arba traną, tikrai galima jas pamatyti. Tai tos paprastos akys yra artimiems objektams skirtos ir prieblandai. Reiktų turėti omeny, jog jos mato tik tai geltoną ir mėlyną spalvas, na ir tuos spektrus nuo šių spalvų. Tai avilius geriausiai dažyti geltoną arba mėlyną spalvomis ir nemato raudonos spalvos. Tai kuomet mes pervežinėjom, sakykime, naktį bites, dėl ko apsimoka naudoti raudonos spalvos prožektorius, tai yra bitės juos nereaguoja. Jeigu mes naudotume paprastus prožektorius, tuomet atsitinka problema, jog bitės tuoj pat susiorientuoja ir skrenda į tą šviesą. Tačiau raudonos šviesos nemato, todėl mes galime matyti, ką mes darome, tačiau bitės mūsų nemato ir tos raudonos spalvos neatskiria. Taip, tai apie akis ir matom vėlgi, akis pas traną yra žymiai didesnės, dėl to, jog jam reikia susiorientuoti ir surasti motiną. Taip, liežuvėlis. Labai irgi svarbus dalykas, jis yra naudojamas maisto ir vandens perdavimui. Na, čia ganėtinai suprantame, bet yra įdomesnė funkcija jo iš biologinės perspektyvos, kas vyksta avilyje, tai yra per liežuvį įgaunamas avilio kvapas. Neretai galime sutikti, jog bitininkai sako, o kiekvienas avilys turi avilio kvapą ir tą avilio kvapą neretai, kuomet sako, reikia sujungti šeimas, ne? Ir kuomet sujungti šeimas, reikia įdėti, na, sakykime, dažniausias atvejis, įdėkime ar ne, naudosiu daugiau aukščių, paprasčiausiai su daugiau aukščių. Čia viena šeima, čia antra šeima,
dedamas yra laikraštis, viena šeima ant kitos, tas laikraštis yra meduotas ir susijungia. Tačiau neretai bitininkai dažnai dar įdeda kažkokį tai eterinį aliejų. Tai yra, kad atseit suvienodinti bičių kvapus. Reiktų turėti omeny, kas tas yra bičių avilio kvapas ir iš kur jis atsiranda. Ganėtinai nesenas tyrimas, liktais 19 metų, jeigu tiksliai neklystų, būtent ieškojo, kas tas yra avilio kvapas. Tai avilio kvapas, na, pavadintas yra avilio kvapu, mums atrodo, kad kvapas yra tai, ką mes užuodžiam. Todėl bitininkai galvoja, avilio kvapas, tai ką mes užuodžiam, todėl reikia suvienodinti tą avilio kvapą irgi tuo, ką mes užuodžiam, tai kažkokiu eteriniu aliejų, ten melisos ar dar kažkuo. Tačiau yra visai ne taip. Yra nustatyta, jog avilio kvapas tai yra žarnynas. Iš žarnyno mikrofloras, pagal žarnyno mikroflorą, susidaro avilio kvapas. Tai yra tas avilio kvapas iš tiesų ne kvapas, kurį mes užuodžiam, bet yra žarnyno mikrofloros kompozicija. Kiekvienas avilys, kiekviena šeima turi skirtingą avilio kvapą, tai yra skirtingą žarnyno mikroflorą. Ir galima pastebėti, jog dažnai tos jaunos bitės, kur mes žiūrėjom, tos pilkos bitės, jas galim kilnoti iš vieno avilio į kitą, pastebėsit kažkur, sako, o galim įdėti jaunų bičių kažkur, pastiprinti jaunomis bitėmis, nes jos dar neturi avilio kvapo. Dėl ko, nesako, tiesiog reikia pastiprinti jaunomis bitėmis, nes jos yra taikiai priemamos. Kodėl jos yra taikiai priemamos? Iki 6 dienų amžiaus po išsiritimo šios bitės neturi susiformavusio savo avilio kvapo, tai yra neturi susiformavusios dar žarnyno mikrofloros, nes dar nebūna maitinamos tuo maistu, kuo minta avilio bitės. Kai pradeda jaunos bitės įsijungti į tą avilio gyvenimą, šeimos gyvenimą, jos per liežuvėlį iš kitų bičių įgauna būtent tą unikalią žarnyno mikroflorą, kuri ir nulemia tą avilio kvapą. Kabutėse avilio kvapas turėtų būti. Nes tai yra iš tiesų, kaip ir suprantam, žarnyno mikroflora. Tai kuomet mes jungiam šeimas, ar ne, mes dedam laikraštį. Laikraštį dedam ir dar jį geriausiai yra sumeduoti. Kodėl tai yra daroma? Tai yra pastebėti iš praktikos, jog veikia, bet tai labai lengvai ir matom, kodėl tas sujungimas per laikraštį labai yra geras. Tai yra dėl to geras, jog bitės grauždamos laikraštį ir vienos ir kitos šeimos jos susijungia liežuvėliais. Tai yra pasikeičia žarnyno tarpusavyje mikroflora. Tuomet kitos bitės, tos bitės, kurios graužia, perduda toliau seilės kitoms bitėms ir taip visas avilys greitai per keletą valandų įgauna vienodą mikroflorą, nes tos bitės, kurios graužia, vienos įgavo, sakykime, čia pirmos šeimos, kitos įgavo antros šeimos tą kvapą, tai yra įgavo tą mikroflorą ir mikroflora susivienodina, tai yra susivienodina avilio kvapas. Ir kuomet tai susivienodina, šeimos savo gražiai susijungia. Todėl dėti tuos eterinius aliejus tikrai yra nulis logikos, nes avilio kvapas tai nėra tas kvapas, kurį mes užuodžiam, bet tai yra žarnyno mikrofloros suvienodinimas. Tai mes ir atliekam, dėdami laikraštį ir geriausiai jį dar sumeduoti, kuo geriau pasiskirsti su tą mikroflorą. Ir kuomet mes kalbėjome apie laką, tai yra apie vagiliavimą, kad bitės reikia sumažinti laką, tai vienas iš tų dalykų yra, kuomet vyksta plėšikavimas, bitės patikrina, ar tai yra avilio bitės, naudodamas mikroflorą, tai yra liežuvėlių pasitikrina, ar tai yra tikrai to avilio bitės. Kas atsitinka, jeigu labai daug yra svetimų bičių, atskrenda į avilį. Avilio sargybinės, kurios yra prie įėjimo, tikrina ar ne, ar tai yra to avilio bitės, bet jeigu yra didžiulis kiekis svetimų bičių, greitai tos sargybinės įgauna per liežuvėlį kitų avilių kvapą, tai yra kitų avilių žarnyno mikroflorą. Ir jos tuomet nebeatskiria, ar tai yra svetimos bitės ar nesvetimos bitės. Ir tiesiog praleidžia tas bitės kaip savas bitės. Todėl būtent yra ir svarbu, jog būtų mažas praėjimas, jog nebūtų antplūtis kitų bičių ir jog
tų sargybinių mikroflora šarnyno nepasikeistų. Tai yra toks aspektas ir labai svarbus dalykas, ką mums nulemia liežuvėlis, tai yra per kurį patenka maistas į žarnyną. Taip. Galime eiti toliau prie sparnų. Sparnų tai daug neliesim. Dvi poros sparnų yra ir maksimalus greitis skrendant su be medaus, be nektaro, tai apie 5 km per valandą, o su našta nuo 19 iki 32, tai yra ganėtinai didelis greitis. Ir su sparnais, kas yra, na, gal kalbėsim truputį vėliau, kai kalbėsim apie kitą dar biologinį procesą, kuomet sparnai nebegali atsistatyti. Geluonis, tai geluonės tranai neturit, galima tuos tranus imti kaip norim. Motinos turi geluonį, bet motinų geluonis yra naudojamas kiaušinėms dėti. Toks jis yra hibridas, aišku, tos motinos gali ir gelti, bet jeigu mes patys imam motinas, labai retas atvejs, na labai retas, čia tūkstančius tų motinų esam laikę, niekada nebuvo, kad motinai geltų, jinai žmonėm negelia, gelia tik tai kitai motinai. Tai tiesiog motinų imti galim drąsiai, tranus galim imti drąsiai, bites reikia jau imti žinant, tai yra geriausiai, jeigu mes norim imti bites, tai geriausiai imti jas už sparnų. Kuomet mes paimam bites už sparnų, jos riečiasi, bet jos mum įgelti negali. Tai jeigu mum kažkur reikia, sakym, bitę paimti, tai geriausiai imti už sparnų. Ir bitė gelė, geluonis yra perskeltas į dvi dalis, kaip du žebertai, tai dėl to jinai gali giliai tą geluonį įkišti į odą, vieną geluonį įkišą, matant, tokie kaip kabliukai yra ir tiesiog kaip žebertai jie įeina ir nebegali išeiti. Vėlgi, bitininkaujant, reiktų turėti omeny, jog galimos yra alergijos, tai dėl alergijų reiktų daugiau ir patiems pasiskaityti, nes nesu medikas, negaliu 100% jums pasakyti, kaip kas yra, bet visuomet geriausiai yra turėti adrenalino pas save bitinę, tiek patiems, kad ir patys esam nealergiški, vis tiek reiktų turėti, jeigu, sakykim, kažkokie žmonės eina gatve, jiem kažkas įgelia, reiktų turėti adrenalino, jo būtų galima iš karto suteikti pagalbą. Tai siūlyčiau nusipirkti, kartais prašo recepto vaistinėse, bet jeigu pasakai, kad būtent dėl bičių įgėlimų, dažniausiai ir parduoda ir be recepto. Ir kaip reiktų geluonį išimti, tai reiktų su aštriu daiktu geriausiai, na, su kaltu paprasčiausiai yra prieš tą į priešingą pusę, negu bitį įgėlę. Tai matosi tenai dažniausiai ir svarbu nesuspausti nuodų tuo maišelio, kad nesuvaryti visos nuodų dozės tiesiai savo į po odą. Tai apie geluonį galbūt būtų pagrindė tiek. Liaukos. Liaukų bitėse yra labai daug. Pagrindinės dvi galbūt, kurios mums rūpi. Tai yra vaško liauka. Vaško liaukos yra bičių darbininkui pilvelyje. Tai yra štai šitoje vietoje. Ir iš čia skiriasi vaško prieiskanėlės. Na, tiesiog bendram žinojimui. Dar įdomiau yra su bičių pienelio liauka. Su liaukomis, kurios išskiria bičių pienelį. Tai turim dvi liaukas. Viena liauka yra ryklės liauka, kita priešakinių žandų liauka. Tai šitos dvi liaukos, kuomet jas naudojam, jos būtent ir išskiria bičių pienelį. Tai yra dvi atsakingos liaukos bičių pienelį. Viena liauka naudoja žiedadulkes, tai yra, na, arba bičių duonelė, tai yra baltymus. Kita liauka naudoja bičių riebalinį kūną. Apie riebalinį kūną kalbėsime nemažai. Ir pamatysim, kokia tai yra jo svarba. Tai yra du dalykai, kurie išskiria bičių pienelį. Tai ryklės liauka ir žandų liauka. Pamatysim,
kodėl tai yra svarbu, truputėlį vėliau. Taip. Prieš tai dar pakalbėkim truputėlį apie feromonus. Tai feromonus galima skirstyti į dvi grupės. Tai yra lakus feromonai ir nelakus feromonai. Na, pavyzdžiui, lakus feromonai. Lakus feromonas yra gynybinis feromonas. Tai yra tas, kuomet mums bitė įgelia, jinai palieka lakų feromono ženklą ant mūsų tos įgeltos vietos. Todėl kitos bitės greitai gali sureaguoti ir įgelti būtent į tą pačią vietą, nes jinai bitė pažymi lakiu feromonu. O kodėl tai yra lakus feromonas? Tai yra dėl to, jog tas įgelimo būtent feromonas yra lakus tam, kad jisai ganėtinai greitai išnyktų, nes jeigu mūsų paliktų tenai nelakus feromonas, ilgai neišnyktų, tai mūsų bitės pultų labai ilgą laiką. Ir tai bitėms neapsimokėtų, todėl jos pažymi nelakiu, tiksliau feromonu, jis greitai atbaido priešas, sakykime, kelios bitės jį sureaguoja ir tas lakus feromonas dingsta. Jeigu nedingtų, tai tiesiog labai daug resursų susinaudotų ir labai daug bičių mus geltų. Sakykime, kas yra nelakus feromonas? Nelakus feromono pavyzdys yra, pavyzdžiui, gal pastebėsit, kad dažniausiai spiečiai vienais metais susimeta ant tos pačios vietos, ant tos, sakykime, pačios šakos ar į tą pačią, nežinau, į kažkur į tą pačią vietą. Dėl ko? Dėl to, jog kai spiečius nutupia kažkur, pats pirmas, jisai toj vietoj palieka nelakų feromono ženklą. Tai yra, toj vietoj bitės jaučia, jog yra feromonas, jog yra buvusios kitos bitės ir tenai tos bitės būtent į tą vietą vėlgi susirenka. Tai tas nelakus feromonas gali išbūti ganėtinai ilgai, gali ir virš savaitės ir virš dviejų toj vietoj išbūti, todėl neretai galima pastebėti, jeigu iš vieno avilio išspite, po kelių dienų iš kito avilio vėl ant tos pačios šakos bitės susirinko. Ir kuomet mes, sakykime, na, mes nekeliam, bet bitininkai kelia spietinės su kažkokiam tai, sakykime, pikios keutėm ar tai su senais rėmais, tai galbūt tiesiog yra pastebėję, bet kad tai veikia, kad tai vilioja spiečius, bet iš tiesų vilioja spiečius, tai tas feromonas, tas nelakus feromonas. Todėl, jeigu mes norim susigaudyti spiečių, geriausiai būtų imti iš avilio tuos korius, nesenai buvusios avilyje ar nesenai buvusios skiautės avilyje, nes jos yra prisusunkusios feromono, bent kažkokių feromonų, nebūtinai būtent to spiečių feromono, bet tai tiesiog padeda suvilioti bites. Motinų feromonas, vėlgi yra motinų feromonas ir lakus ir nelakus. Lakus feromonas yra naudojamas apsivaisinimui, nelakus feromonas yra naudojamas tiek aviliuose. Ir turi nemažai funkcijų motinos feromonas. Tai pavyzdžiui, kuomet išsiskiria feromonas, motinos kaip bites suvilioja ir bitėms nurodo, jog jos ją maitintų. Tai motinos feromono išskirimas nulėmė maitinimą, nulėmė, jog spiečius susispiečia į kamulį, tai būtent yra irgi motinos feromonas, kuomet skrenda spiečius, motina skiria daug lakaus feromono ir bitės seka paskui motiną. Ir taipogi motinos feromonas būtent tranų suviliojimui ir apsivaisinimui. Taipogi, kuomet išskiriamas yra motinos feromonas, tai nulėmė ir tam tikrus darbus aviliuose, tai yra ir korių suvimą, ir perų maitinimą, ir nektaro nešimą, ir žiedalkių nešimą, ir avilio apsaugą. Tai yra viskas priklauso nuo motinos feromono išskirimo. Kai motinos feromono nebelieka, bitės darbininkės pradeda pačios dėti kiaušinius. Tai yra, kuomet nebelieka motinos, kuomet nėra motinos, bitės pačios pradeda dėti kiaušinius, tai šeima sutranėja, ką mes ir kalbėjome, kad bitės dar paskutinę galimybę naudoja, jog su priaugintų tranų ir dar paliktų savo tos genetikos ateities kartoms. Ir taipogi, kai sumažėja
bičių motinos feromono kiekis yra inicijuojamas motinėlių auginimas. Tiek gelbėjimosi, tiek tyliojo pakeitimo, tiek spitiminių lopšelių auginimas. Apie skirtingus lopšelius taipogi kalbėsim. Tik dvi vietas, kurias noriu atkreipti dėmesį, tai yra sutranėjimas ir taip, klausimas, ką veikti su sutranėjusia šeima. Taip, gerai, to jau pakalbėsim. Tai pradėkim galbūt nuo sutranėjimo. Tai sutranėjimas turi du faktorių, ne vien tik tai, kuomet praranda motiną, tai pirmas dalykas yra prarasta motina. Prarasta motina. Ir antras dalykas, nebelieka perų. Tai du faktoriai. Tai sutranėjimas užima ganėtinai ilgą laiką. Kodėl ilgą laiką mes motiną galim greitai prarasti, tačiau perų tai užtrunka ilgas laikas. 24 dienos, jeigu kalbam apie tranus, 21 diena, jeigu kalbam apie bites. Tai mes turim drąsiai 21 tikrai dieną, iki kol pradės ta šeima sutranėti. Nes perai irgi turi savo feromoną, jie skiria savo feromoną. Kuomet dar yra perų feromono avilyje, bičių darbininkių kiaušidžių vystimasis yra sustabdomas. Kuomet nebelieka nei motinos feromono, nei perų feromono, bitės darbininkė, bičių darbininkių kiaušidžių vystimasis yra nebe sustabdomas, jos pradeda vystytis, todėl ir pradeda dėti kiaušinius. Tad kai mes prarandam motiną, nereikia tikrai stresuoti, turim pakankamai daug laiko, mes tą motiną susirasti ir įdėti į avilį. Tai dažniausiai netgi užtrunka gali praradus motiną, mes turim dažniausiai netgi 30 dienų laikotarpį, iki kol ta šeima sutranės. Todėl turim labai daug laiko. Ką daryti su sutranėjusia šeima? Tai kuomet sutranėja šeima ir mes pamatom, sakykim, kad pradeda jau perai atrodyti nebe, kaip mes pradžiui žiūrėjome, nebe tokie, nebe tokie gražūs bitiniai koriai, bet jau pradeda tie koriai banguoti. Tai atsiranda labai daug traninių perų ir matom, kad avilyje atsirado daug tranų, nebėra normalių bitinių perų. Ką tada mums reiktų daryti? Tai yra toks paprastas dalykas. Tai mes čia turime, ar ne, sakykime, sutranėjusią šeimą, kur nėra jokių jau galimybių išsiauginti motinas, tiek tik tai tos traninės sutranėjusios bitės. Ką mes turim daryti? Sakykime, čia yra pirma pozicija, įsivaizduokim, kad ta pozicija nekinta, tai mes tą avilį turime, galim paprasčiausiai nusinešti į šoną ir į tą vietą mes pastatom naują avilį. Ką mes tame avilyje įdedam? Tai yra, mes įdedame vieną rėmelį maisto, tai medus, maistas, įdedame du rėmelius vaškuolių ir įdedame apvaisintą motiną. Tai susikomplektuoja taip, medus, vaškuolė, ir čia tarp medaus ir vaškuolės, dar galim čia irgi medus įdėti, nėra didelio skirtumo, ir čia va pasikabina narvelyje motiną. Ir viskas, tą narvelį mes netidarom, tiesiog pakabinam tarp vaškuolių ir paliekam tą motiną. Šitą šeimą nusinešam geriausiai kokį bent jau 50 metrų. Arba kažkur už kažkokio miškelio, ir už kažko, kad nebūtų, na, kuo toliau, tuo geriau. Ir, na, tik tai ten už kelių kilometrų nereikia, už kelių šimtų metrų daugiausiai. Ir tuomet mes visas bites nukratom ant
kažkokio tai audeklo. Ir visos lauko bitės, nes jau jaunų bičių nebėra, visos bitės jau ten būna skraidančios, nes jeigu jau mes pastebėjom, kad ta šeima sutrunėjo, kad jau yra banguotų perų, tai jau tikrai tenai jaunų bičių nebėra, visos bitės jau yra skraidančios ir tiesiog tos visos bitės suskris. Ant šito audeklo mums liks sutranėjusios bitės. Sutranėjusios bitės, tai tos bitės, kurios ir turi išsivysčiusias kiaušides. Tai yra, jos gali dėti kiaušinius. Šitų bičių mums nereikia, nes jos būtent ir nulėmė, jog ta šeima sutranėjusi. Visos lauko kitos bitės, kurios nėra sutranėjusios, parskris, ras čia vaškuolę, šiek tiek maisto, naują motiną ir viskas. Taip mes susitvarkysim. O tos bitės, kur lieka čia, jas reiktų jau, kaip ir galima sakyti, išmesti. Jau niekam jau nebereikia. Na, nebent galim sugradyti į kažkokį kitą avilį, sakykime, irgi variantas, kur yra normali šeima, tas bitės turėtų kaip ir priimti. Supurškim sirupą ir sukratom kitą avilį. O čia sugrįžta lauko bitės. Po 2 dienų mes galim atidaryti štai šitą motiną. Motinos narvelį ir motina per kandį tešlą išeis ir viskas bus susitvarkę. Kai jau tada po 2 dienų mes atidarom, tada dar po 7 dienų galim jau čia ateiti pasižiūrėti, kaip tą motiną deda, užsipildyti lizdą priklausomai nuo bičių kiekio. Dažniausiai šitos šeimos, kurios būna sutarnėjusios, ten jau tų bičių kiekis būna ne per didelis. Bet gali sustiprėti ir būti viskas tvarkoj iki pavasario. Tai yra, nu, iki rudens turėtų viskas būti tvarko. Tai taip tiesiog sutvarkom, nunešam, čia pastatom naują, medus, vaškuolė, naują motiną, iškratom ir visos lauko bitės suskrenda. Po 2 dienų atsidarom šitą motiną, po 7 dienų pasitikrinam ir pasireguliuojam lizdo dydį iki tokio, kiek ten bičių aptupė. Taip, kitas dalykas yra su motinos feromonu. Na, galbūt pakalbėsim vėliau, kai kalbėsim apie izoliavimą. Dabar gal nesimaišom.